Sveiki gyvi. Na kągi, kupolų sezonas jau artėja, pradėjo lyti ir šiame video pasidalinsiu savo kupolu, kaip mes jį naudojam, kaip laiką leidžiam. Ten yra šiltnamis kupolas, na truputėlį parodysiu, kaip viskas yra. Čia užaugo tokie agurkai, pomidorai, kad reikia net kopičių nusiskinti jos. Na, bet ne apie tai. Šiandien lyja lietus. Tai kai lyja lietus, tai yra pats nuostabiausias laikas kupolė. Sėdėm su Jūrate ir mėgojamės. Džango irgi su mumis. Tai matai. Kaip Jūratė jautiesi kupolę? Gerai. Gerai. Valgom datulę su riešutų sviestu. Va taip, žiauriai fainai per lietų. Smagus garsas, kai tu girdi kiekvieną krentantį lašą. Tai tiek kupolų pasaulyje. Sekančiame video daugiau parodysiu įdomių detalių apie kupolus. Ate, geros dienos visiems.